Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Labas internete. Su jumis vyriška virtuvė. Artūrai, ką šiandien gaminsim? Muzika ir maisto gaminimas turi labai daug sąsajų. Taigi šiandieną darysim popsą tautai, sudedam, pamaišom. Pradedam. Patiekalui sudedam, pamaišom. Reikės griliaus dešrelių, svogūno, česnako, špinatai, kiaušiniai, parmezanas, petražolės. Su mumis mūsų draugai Saujelė Gruzijos. Kalendra, kuminas, paprika, adžika, aitrioji paprika, naudosim pupeles ir avinžirnius, pomidorai savo sultyse, druska, pipirai, lengvai parūkysime vyšnios drožlėse. Kol anglis įsikūrė, susipjaustykim dešrelės. Čia mūsų draugam. Sės. Šitie gabaliukai ne tik keturkojam draugam, bet ir dvikojam draugam. Pasivaišykit. Susipjaustom svogūną. Svogūną pjaustom pusiau žiedais. O galima greičiau. Anglis pradegė, pilam į laivelius. Keptuvė pašylo. Įpilam šlakelį aliejaus, sudedam griliaus dešrelės ir pakepinam. Dešrelės apkepė. Į dešrelių riebalą sudedam svogūną ir jį apkepinam. Kol svogūnas kepa, susmulkinam česnaką. Pamaišom svogūną, kad nesudegtų. Į apkepintą svogūną sudedam avinžirnius. Sudedam ir pamaišom pupelių mišinį. Sudėjom, dabar pamaišom. Dedame česnaką. Sudėjom ir pamaišom. Špinatus pasmulkinam. Gražinam atgal kepintas dešrelės. Sudedam, pamaišom. Netgi dabar, sakyčiau, pamakalojam. Laivelė į šonus. Gražinam keptuvę. Sudedam pomidorus. Dar vieną indelį. Pomidorai savo sultyse. Ir pamaišom. Įdedam kalendros. Kumino. Adžikos. Pabarstom druską. Pagal skonį įdedam čili ir pamaišom. Sudedam špinatus. Ir pamaišom. Supjaustom petražoles papuošimui. Atėjo laikas kiaušiniam. Ant kiaušinių druskos. Čia nebemaišom. Pipirų, šviežiai maltų, dedam pjuvenų, uždarom 15 minučių. Patiekalas, sudedam, pamaišom, padarytas. Pažiūrim, kas gavosi. Liko paskutinis štrichas, petražolės ir parmezanas. Viskas, uždarom. Pagaminom įdomų patiekalą. Sudedam, pamaišom. Sudedam, pamakalojam arba pamaišom. Paragaukim. Paragaukim. Sudedam, pamaišom. Improvizacija. Visiška. Tai tikrai labai skanu. Tikrai labai greita, labai paprasta. Pabandykit. Prenumeruokite vyriškos virtuvės kanalą. Prenumeruodami nepamirškit paspaus skambučio, kuris primins jums apie naujai išėjusius mūsų video. O dabar visiems skanaus ir iki. Laukiame jūsų mūsų kanale. Iki. Iki kitų susitikimų.